bičiuliai, čia nauja laikykitės ten rubrika, kurią mes pavadinom labai originaliai lietuviškai didžiosios technologijos. Angliškai tai skamba Big Tech ir aišku skamba daug paprasčiau, o čia ir jos vedėjas ir šeimininkas iš mūsų labiau žiūrimo Laisvės TV X kanalo, unboxingo laidos vedėjas Šarūnas. Šarūnai, užeik. Sveikas gyvas. Labas, labas. Aš čia. Kur tik patogu. Aš šokė. Šokė? Mhm. Kodėl? Mažesnis kanalas jūsų, bet žmonės ateina pažiūrėti, man žiūrėjai, kažkaip pas mus tai neina. Tai eikit su Demiko, turėkit tarkitės reikalų, aš nežinau. Ne, aš tai filmuką saudariu, manęs niekas nežiūri, bet Demiko... Tai, Demiko, tai gal nekviečia, jis turi, gal turi kažkokių tai ten, žinai, vidinių problemų? Į Twitch'ą kviečia, tai irgi. Nu, tai kažkur kviečia. Kažkur kviečia. Kažkur. O šiaip tai geriausiai tai būtų dabar kviesti į programėlę, kurią aš kaip šiandien mačiau lentelę, nežinau, ar tai yra tiesa ar ne, bet jinai greičiausiai surinko pasiekė milijoną vartotojų. Greičiau už visus Facebook'us, Netflix'us, ten ir taip toliau. Mes kalbam apie ChatGPT. Jo, per 5 dienas realiai milijoną unikalių vartotojų ir jų serverį nulūžo iš karto. Ir tada pasaulis sakė, o visą informaciją pavogė kažkas. Bet ne, nefaugia. Šarai, tai papasakok truputėlį aiškiau, ką mes čia turim ir, kiek, ir dar turbūt įdomiau, kiek laiko tai truks. Nes, aha, žinai, kai atsirado Pokemon Go, tai irgi galvojam, kad visam pasaulyje čia išprotėjo visi vaikščio. Jo. Tai ir tai užtruko ten kiek ten, 2 mėnesius ir pato visiems. Hebra ir dabar žaidė, bet čia GPT, kas tai yra iš visų pirma? Mhm. Tai aš vis galvoju, kaip pasakyti lietuviškai, kas tai yra, tai pokalbių generavimo iš anksto apmokytas transformeris. Mhm. Taip. Viskas aišku? Kitas klausimas. Taip. Ja. Tai iš esmės tai yra, aš pasakosiu galbūt taip, kaip aš suprantu ir kaip žmonės galėtų suprasti, nes aš gal neturiu tiek kompetencijos šnekėti, nes aš nesu inžinierius, aš nesu IT-šnikas. Paprastuoju būdu čia. Paprastuoju būdu. Tai iš esmės yra dirbtinis intelektas, kuris dirba su jam paskirta informacija ir jisai yra apmokytas beveik jausmais atsakyti tau ir sukurti tokį bendravimo tipą tarp kažko kompiuterio ir tavęs. Mhm. Ir tu gali užduoti jam natūralius klausimus ir jis natūraliai gali tau atsakyti ir išmoksta atsakyti į paskui sekančius klausimus. Tai jeigu tu nori plėtoti temą kažkokią su juo ir gali uždavinėti vieną po kito klausimus, nereikia atkartoti kažkokį žodį, jis tau atsako. Taip, va. Įspūdingų vietų, kur galima tai panaudoti, yra ir TikTok'e, ir YouTube'e, yra pilna filmukų, kai moksleiviai egzaminus atlikinė kartu su pagalba, čia GPT ir parodo, kad įmeta visą nukopijuotą užduotį ir tau, nežinau, ten 2 lapus prirašo teisingų, neteisingų, kažkokių formulį ir gali atsakomas B. Žmogus tiesiog nukopijavo. Tiesiog nukopijavo, parašė. Jo, čia iš tikrųjų, tai yra turbūt grėsmė sustabarėjusiai švietimo sistemai. Didžiausia grėsmė bus sustabarėjusiai švietimo sistemai, kuri nesugebės rasti, o tai kaip dabar kovoti su jais. Na, mes negalim švietimo sistemai kalbėti būtent mano rubrikoje, nes ten nėra technologijos. Okay. Tai galim skipinti tą klausimą. Ne, bet žinai, aš galvoju, nu, vat, kur yra grėsmė, kur yra galimybė. Nes pavyzdžiui, tarkim, aš bandžiau kalbėti su, mm-hmm, su juo, aš bandžiau kalbėti apie Laisvės TV. Taip. Tai, nu, realiai nusišnekėjo, žinok. Nu, aš jaučiausi kaip su Janu ten nešnekėčiau. Tai yra tiek pats yra supračio. Yra buvusių faktų, mes apie čia GPT dar sugrįšim, bet yra jau buvusių panašių technologijų tokių. Ir kai kurios technologijos, tokie kaip Microsoft, kažkada senai paleista, tai vadinasi, tokia, irgi botas Twitter'e, jis buvo paleistas ir žmonės galėjo bendrauti su juo. Ir uždarė greitai po mėnesio, nes pradėjo rasistinius džiaukus mėtis tiesiog ir į vieną, ir į kairę, į kitą pusę. Ir Meta, Facebook'as buvo paleidęs irgi, tai pats botas pasakė, aš į botų vadinu, pats botas pasakė, kad Zuckerbergas man nelabai, mhm, tai irgi labai greit uždarė. Tai čia gali būti labai panašu, bet grėsime. Buvo dar, žinai, vienas pavyzdys, Austėja Landsbergienė kažkurioje konferencijoje pasirašė kalbą, jai parašė kalbą ChatGPT. Nu, norėjau išsitestuoti. Visi po konferencijos, kol neprisipažino, sako, kas tau Austėja negerai yra. Ar tu sergi, nu, kažkokia tu netokia. Tai kiek tai yra žaidimas, o kiek tai, nu, toksai, žinai, pasižaidėm ir pamiršom, o kiek tai iš tikrųjų turės rimtos įtakos rašantiems, skaitantiems žmonėms? Dabar pats tas dirbtinis intelektas ir ta visa sistema turi, galima gal tai parodyti, turi tokią dalį informacijos, su kuriais dirba. Labai, labai nedidelė. Ir neturi tiesiog negalbūt prieimo prie informacijos visos, ką mes turime internete. Be abejo, internete informacija nėra visur tiksli. Mes žinom, ką daro ir vatos pas mus socialinės tinklos ir taip toliau. Ir gali tas botas parinkti ne tą, ką reikėtų galbūt žmogui parinkti. Tai grėsmė yra čia, kad
papildomos saugos nesuteiks kompanija, kuri dirba už šito viso variklio. Ir žmonėms skleis neteisingą informaciją, kaip ir tavo atveju buvo su Laisvės televizija. Tai ten tiesiog nesąmonės rašė, kad... Galimybės yra labai dabar, bent jau kokia dabar kokia implementinta versija yra būtent šito boto, galimybės yra didelės oficialių laiškų rašyme, kur tau nieko nereikia daryti. Scenarijaus struktūroje, pavyzdžiui, kino filmo scenarijaus struktūra su viena ar kita idėja, kurią tu galėtum pats papildyti savo jausmais, nes galbūt mašina negali to padaryti. Bet grėsmės yra, pavyzdžiui, laikykitės ten scenaristams, nes... O, aš jau seniai laukiu šitą variantą, ta prasme. Tai, kiek tu gali kapuoti? Aš čia girdėjau, naujų žmonių priemonių nereikia. Nereikia, tikrai? Nereikia. Iš tikrųjų, pati kompanija OpenAI, kuris stovi už viso šito vairo, tai jie kitaip truputėlį žiūri šitą visą sistemą, nes jie ir patys peržinė, kaip mokinasi šitas visas botas ir jis mokinasi taipogi žmonių ir filtruojama yra informacija. Tai labai tikėtina, kad pats Maskas pasakė, tai yra ateitis. Aišku, pats pasitraukė iš kompanijos valdymo truputėlį, bet jis vis tiek yra supervizorius vienų ar kitų dalykų. Tai tikrai yra ateitis, kažkurio vienu ar kitu. Pamatysim, kur jinai nuės. Tarp kitko, vakar Microsoft'as paskelbė savo atsakymą ir trumpai labai, jei į bingo naršyklę esat galbūt matę kažkur parašytą, nes tikrai nes nesinaudoja bingo. Man tai pavyzdžiui, ką aš bedaryčiau, kai aš atidarau kompiuterį, man privaloma tvarka išmeta, aš tik tai gerinu rekordus, kada greitai gali išjungti. Ja, tai bingas įdėjo savo GPT versiją, tai būtent to chat GPT analogą į bingo naršyklę ir jinai veikia su internetu jau iš karto. Tai ta, kad tokios naujienos, kokios yra dabar, vyksta ir taip toliau, tu gali ieškodamas Bing search'e, gauti ir chatą šalia ir bendrauti apie... Tu sakai kažkokius keistus žodžius, ieškodamas Bing search'e, kas tas ir iš viso? Nežinau. Tėtis sakė kažkada, jis ten pradeda, jisai Bingo search'e vis laik iš paraidės į žodžius veda. Taip. Kad nes žino, kad istorijos mama neieško. Nežinau, nesvarbu. Čia man kažkas tarp Altavistos ir Jahus. Gerai, keliaukim prie naujienų. Šiek tiek greitai perbėkim per naujienas. Naujas Samsungo modelis pasirodė. Jo. Kas tai yra, su kuo valgoma, kas naujo. Va, taip, praeitą savaitę nauji modeliai Samsungas 23 linija išleisti. Trys modeliai, mažesnis 23, 23 plusas ir ultra. Labai trumpai, per daug nesiskiria nuo pernai metų modelio. Ir kas yra gerai, nes pernai metų modeliai buvo labai faini ir labai geri. Tie, kas mėgsta Samsungo ekosistemą, tikrai bus patenkinti, ką padarė šiais metais. Šiek tiek dizainas pakeitęs, toks gražesnis, plaukiantis. Kas faina, kad nauji procesoriai, kurie buvo pristatyti šituose modeliuose, ką Samsungas savo prezentacijai sakė, tai būtent procesoriai iš vienos kompanijos for Galaxy. Tai būtent jiems suprojektuoti procesoriai ir apie tai ir norėsiu dar galbūt truputėlį užsiminti, kad kokia nauda mums iš to kaip žmonėms, ne tie, kurie galbūt naudojasi būtent Samsungo telefonas, bet taip kompanijos žiūri į naujus gaminius tiesiog apskritai. Bet didžiausias matyt aspektas 200 megapikselių pagrindinis sensorius kameros, nesuvokiamas skaičius telefone ir naujos technologijos, kurias pristatė būtent kameros srityje. Pajaučiamas, mes patys dar savo kanale tik tai pačiupinėjom šitos telefonus, laukiam atgal jų ir tada darysim apie kameras būtent filmuką ir papasakosim viską, bet ten pikseliai vienas su kitu susijungia, žodžiu, vartosi ir taip daugiau šviesos pajungia, žiauriai įdomios technologijos ir apie tai labai faina būtų pašnekėti atskiram filmuke. Okay, apskritai pakalbėkime apie mobiliųjų technologijų rinką. Kas ten mūsų laukia, nes ateina nauji žaidėjai? Nauji žaidėjai ateina be abejo, bet šiaip telefonus visi naudoja dabar. Kas fotografavimui, kas įrašams, kas filmuoja, kas mobiliaja bankininkystė kažkokia užsiema. Tai be abejo, mes esam patriotai Lietuvoje ir labai mėgstam dalykus, kas yra lietuviška ir Lietuvoje pagaminta. Tai Maitu, nauja technologija, ne nauja technologija, įmonė mobilios bankininkystės, kuri pristatė galimybę turėti banką telefone ir naudotis jau visom galimybėm, tai žiauriai fainas lietuviškas naujas projektas. Labai daug skiria dėmesio saugumui, kaip užblokuoti korteles, jeigu matai, kad kažkas neteisingai vyksta, tau pranešimai ateina, jeigu kažkur neten kortelė, vaikus labai lengvai savo šeimą įtraukti, naudotis ir mokintis, kaip naudotis finansais. Gerai, kad pasakai, kad į savo šeimą, nes dabar... Ja. Mokinti vaikus atsakingai žiūrėti finansus, kaip leisti tos pinigus, kaip taupyti, atskiros programėlės pagalba galima su
išmokinti taupyti vaikus, pasidaryti kažkokį tais taupyklę kažkam ir ten vis krenta pingėlį. Na, žodžiu, labai faina, kad... Nu gerai, o kodėl tada reiktų atsisakyti, pavyzdžiui, turimų? Koks yra pranašumas ties, pavyzdžiui, tais standartiniam, nu, vat, Svetbankas, Seba, standartiniam? Pagrinde galima atsisakyti dėl to, kad taupai mokesčius už pavedimus ir taip toliau, ir pavedimai greitai sukrenta iš vieno į kito sąskaitą. Tai be abejo, gali to iš tos sąskaitos daryti ir Seba pavedimus į normalę, nu, į standartinės mūsų sąskaitas, bet pagrinde taupimui, plus iš bankomatų išėmimas nekainuoja iki tam tikros ribos. Tai toksai smulkiam kasdieniam gyvenimui labai geras sprendimas yra, jeigu nori būti saugus, patogus ir naudotis savo bendram, tarkim, rate ar savo šeimoje. O kaip, pavyzdžiui, įtikinti tokiam naujom kompanijom, kad čia iš tikrųjų viskas yra saugu, viskas yra gerai, nes, nu, man atrodo, mes esam tokie truputėlį, nu, ai, nu, gal aš vis dėlto eisiu į banko skyrių ir... Taip, šiaip dabar į banko skyrių nebepriema, reikia video skambutį darytis. Tai žinok, mano mama labai norėtų nueiti į banko skyrių jau kurį laiką. tai lietuviai yra tie žmonės, kur naujų dalykų, didesnė dalis lietuvių galbūt, nes yra tikrai žmonių, kurie... Gal nesakyčiau mažesnė dalis, ko gero gal lietuvių. Jau net mažesnė? Nu, kurie yra tokie truputėlį toliau nuo technologijų. Okay, mažesnė. Tai nu, man tai atrodo. Jie bijo. Nu, gal aplink mane yra tokių daug žmonių, kurie... Kurie bijo aplink tave? Jo, nu, aš su senukais bendrauju daugiau. Dabar, tu esi gavęs tų valandų už bausmę, kur tu... Ne, mane buvo pakvietę ten vieną laidą, kur senioram reikėjo pasakot, kaip... Kvieskite daktarą? Ne, mano pasas meluoja, man ras vadinasi. Bet panašiai, labai faina, labai buvau susipažinęs su seniorė, kuri iš tikrųjų... Beveik kai kurios ryties daugiau nusimano. O taip, mes turim tokių 100%. Faina buvo šiandien. Bet jo, bijo naujų technologijų dėl to, kad bijo, kad pavoks visą informaciją ir taip toliau, bet kiekviena kompanija stengiasi parodyti, kaip jinai gali būti saugi, be abejo, ir visi sertifikuoti dalykai. Paminėjai, kad visi naudojasi mobiliaisiais telefonais, tai puikiai žino mobiliosios kompanijos. Ir jos kažkaip bando truputėlį pamanipuliuoti šitą mūsų priklausomybę. Ne? Tarkim, dėl ko aš pradėjau domėtis technologijom, tai buvo gūdus 2.7 dar prieš visus nesąmonės į Garliavos gatvėse pas mus. Tai telefonai buvo tas, kas tie metai buvo tada, kai išleido ir iPhone'ą naują ir tada mane įtraukė į tą visą liūną. Ir kiekvienais metais vis nauji tie patys didieji gamintai leisdavo 2x geresnį, 3x geresnį, 4x. Ir tos lenktynės buvo nežmoniškai. Ir tu perki. Ir tu perki kas metus ir džiaugiesi ir taip. Ir atėjo metas, kai aš arba jūs, paprasti vartotojai, išeinęs naujas modelis, tu labai skirtumą nebepajauti. Nes nebeįmanoma. Nebeįmanoma suvokti to greičio, grafikos galios ir taip toliau. Bet kai kurios kompanijos rado būdą, kaip tą pasiekti ir tą tikrai galima pamatyti, tai nebeužsisakinėti kažkokių specifinių detalių iš vieno ar kito gamintojo ir vežtis pas namo ir dėti į keutą. Pavyzdys labai geras, ką daro arba ką planuoja daryti Apple kompanija šiuo metu, tai jau ką padarė su viena savo procesoriais. Jie gamina dabar procesorius savo gamyklą, jos dizainina tiksliau ir surinkinėja kažkur kitur, bet jie optimizuoti savo įrenginius gali labiau, nes jie žino, ką jie padarė su varikliuku. Jeigu tu pasiemi kažkieno kito variklį, žigulio variklį įdėsi į iPhone'ą, nu jis nelabai veiks. Tai lygiai... Noriu pasakyti, kad turbūt viskas linksis į in-house'o... Taip, in-house'o ir jie pradėjo galvoti, paskelbė žinias, jau čia gan senokai, 18 metais, bet dabar iškilo vėl, kad nori pradėti gaminti ir būtent ir sukurti savo tipo ekranus, ir nebe organinio LED'o, ką mes turim, o LED'inius ekranus, o mikro LED'o, ir jie nori tai daryti. Tai bus ne tik procesoriai, bet jau ir ekranai, ir juos kustomizuoti dar geriau, kad kas mum iš to, tai be abejo kils technologinis lygis kompanijų. Dabar Samsungas gamina Apple'o visus telefono ekranus, beveik visus 80%. Jie nebeteks šito pirkėjo. Cash cow. Jie galvos, ką mum dabar daryti. Ir tada iškils tos lenktynės vėl į viršų ir mes gausim vėl naujų technologijų, vėl galėsim džiaugtis kažko naujų. Plus, kai tu darai viską in-house, taupai bateriją, optimizuoji geriau, mes turėsim vis tiek kažkokią tais iš to naudą, ne tik, kad galbūt mažiau pinigų takinos, bet ir turėsim didesnės spartos ir išgyvenimo. Tu kalbi, Šarai, apie Apple'o, Samsung'o kovą, bet yra dar kompanijų, kurios nu, gal irgi norėtų kažką tai įsijungti, gal nebūtinai telefonuose, bet automobiliuose. Taip, nu, Apple'as ir automobilį pasakė, kad gamins ir 25-ai sakė, jie revealins automobilį ir jų daug gandų visokiausiai yra, kad ten net nebus vairo,
kad viskas bus autonomiška ir taip toliau. Bet čia tik tai gandai ir mes niekada nematėm, kaip jis realiai galėtų atrodyti, bet va, CES parodoje sausio mėnesį Sony išėjo į sceną ir sako, Afila. Ir išvažiavo automobilis. Afila, jo, ir išvažiavo žiauri gražus automobilis, labai Porsche panašus, bet Honda-based automobilis, Hondos principų darytas kartu su Honda, ir jų labai, aišku, pagrindinis tiklas saugumas be abejo, nes ateitis, jie nori pirmosius užsakymus pradėti jau daryti žmonių priimti 25 metais, pristatymas 26, čia iš esmės jau labai greitai, kaip naujam žaidėjui tokioj rinkoj, ten virš 45 sensorių apsaugos kameros visur, jie stebi, kaip tu elgiesi už vairo, ar jau kairė, dešinė, čia kairė. Taip. Kairė akis merkėsi, reiškia, papurkš, nežinau, gal kažkokios skunko smarvės, kad atsibustum. Bet iš esmės, kad prižiūrės automobilis tave, kad tu neužmigtum, kad tu jaustumės, kad jeigu pulsas krenta, širdies darbą, žiūri absoliučiai viską, jeigu tu turi kažkokių lygų, gali suvesti į kompiuterio atmintį savo kažkokius simptomus, kurios galėtų sekti automobilį. Bet ką reiškia, kai kompiuterinių kompanija ateina į automobilių gamyklą? Jie daro ne automobilį, o kompiuterį ant ratų. Ir dar pasakė, kas faina, kad automobilis galės šnekėti su žmonėmis išorėje. Ko, vat, išorėje? Taip. Va čia tai gaidy, ką darai! Jo, ir aš tarp kitko skambinau jiems, norėjau paklausti apie ką čia reiškia. Tai sakė, kad jų sensoriai matys, tarkim, žmogus, kur eina ir sakys, gal gali greičiau. Jeigu sensorius pamato šaraną, tai pervažiuoja. Nu, žodžiu. Arba sako, apsisuk ir važiuoja, bet gal šeimų maršas kitoje pusėje. Jo, varyk į kaimą. Jo, tai iš tikrųjų tai galbūt ir faina, nes gali pabendrauti mašinas su tavimi, pagroti muzikėlę per pereinant. Aš nežinau, kam bus iš tikrųjų ta skirta. Bet priekyje dar įmontuotas ekranas Spider-Man'o filmą ten buvo paleidę žmonėm. O tai gerai, esminis klausimas, PlayStation'ą jie integruos? Taip. O, du važiuoji ir du ekranai gali, žaidi PlayStation'ą, žiūri Sony Entertainment filmus. O kas vairuoja? Tai kažkas vairuos. Tikrai ne. Aš kaip suprantu. Jeigu aš turėsiu šitą mašiną, tai aš tikrai galėjau. Kaip suprantu, Sony, čia paskutinis momentas. Matai, kažkas turi vairuoti šitą. Bet autonominis vairavimas be abejo yra į priekį iškeltas kaip ir Apple, taip ir okay. Sony. Gerai, tai pabaigai, Šarai, ką reiškia? Vat kai mes matom tikrai kitos sferos žaidėjus, Apple, Sony, jie eina į kitą rinką. Ar tai yra desperacija, ar tai yra nebesutilpimas savo kailyje, ar tai yra mėginimas, nežinau, 10 metų į priekį šokti ir žiūrėti, kas bus. Kas yra? Kaip tu galvoji? Kai didelės kompanijos pradeda tą daryti, tai jos turi nežmoniškus kiekius pinigų kažką nuveikti. Ir kai tos kompanijos eina į paieškas, technologijas, kaip galėtų vieną ar kitą dalyką sukurti, tai mes tik gaunam naudą iš to, kad jie visie kažką išras. Galbūt jiems nepavyks Afilą padaryti teisingai, bet jie padarys gal vieną ar kitą dalyką toje mašinoje teisingai ir kitos kompanijos galės pasiskolinti arba dirbti kartu su jomis ir sukurti dar geresnį produktą. Tai kuo daugiau įvairiausių žaidėjų atkeliauja į rinką vienas ar kitas rinkas, mes tik to laimim, nes į tas lenktynės pasipildo dar keli lenktyniautojai. Lenktyniautojai, dalyviai. Žinai, ir aš galvoju, kad jo, kai tos lenktynės bus, tai ir šitą rubriką niekada nepasibaigs, nes jau ką bet technologijos mes dar savo gyvenime matysim, pasikeičiant 10 kartų. Tikrai taip. Ačiū labai, Šarai, ačiū tau. Tai buvo technologijų rubrika, didžiosios technologijos arba Big Tech. Big Tech. Big Tech. Ačiū, kad žiūrėjot iki pabaigos, iki pačios pabačios pabaigos. Prisijunkite prie mūsų Contribee prenumeratorių, paremkit Laisvės televiziją, suteikit mums šansų kurti daugiau tokių fainų laidų.